Kainos yra 10 ar net 15% mažesnės negu gyvenamojo būsto, todėl jais susivilioja vis daugiau žmonių, bet yra kabliukų. Yra. Tikrai negyvenamosios paskirties būstuose gali būti prastesnė garso izoliacija, numatomas mažesnis automobilių stovėjimo vietų skaičius taip pat. Tai ką svarbu žinoti prieš renkantis tokį būstą, jau domėjosi mūsų kolegė Ugnė Rekašiūtė. Šiandien daugiau pasidomėsime apie negyvenamosios paskirties būstą. Šiuo metu kaip tik ir vaikštome prie tokio pastato, kuriame įrengti loftai. Žmonės vis dažniau jais susivilioja, nes įsigyti būstą tokiame pastate kainuoja pigiau negu pirkti įprastą butą. Visgi yra ir kabliukų. O kokių atskleis brokeris Karolis? Sveiki. Sveiki. Tai šiuo metu mes vaikštome prie vieno iš negyvenamosios paskirties būstų, tai yra loftų ir tai yra vienas turbūt populiariausių variantų. Kokių dar yra tų negyvenamosios paskirties būstų? Tai negyvenamosios paskirties būstai yra skirstami į kelias kategorijas, kur yra administraciniai, sandėliavimo visokios patalpos ir taip toliau, bet ne visus juos ten galima paimti normaliai perdaryti į tuos loftus ar kažkokias tai gyvenamasias patalpas, kur galima būtų sėkmingai parduoti. Dažniausiai populiariausia ir ko žmonės nebijo, tai yra poilsio paskirties patalpų. Ir dažniausiai tokios patalpos yra jos rinkoje pigesnės. Pigesnės 10-15% priklausomai nuo to, kaip greitai tu jas nori parduoti. Mes einame dabar, labai geras pavyzdys, kas būna, kai yra negyvenamos paskirties patalpos ir kas dedasi aplinkui. Aplinkui bus neišvystyta infrastruktūra ir nebus parkavimo vietų, tu nesijausi kaip gyvenamajame rajone, tu jausiesi kažkur tai tarp betono, kažkur tai kaip Niujorke kokiam. Bet visgi žmonės ir pritraukia tą 15-10% mažesnę kainą? Visi skaičiuoja pinigus ir dėja 10-15% yra ženklų skaičiai šiandien dienai, kadangi nekilnojamo turto kainos yra tikrai paaugusios ir 10-15% kitiems žmonėms turi labai daug įtakos. Žinoma, nepamirškite, kad bankai finansuoja kitaip šitos dalykus. Bankai nenori duoti paskolos tokiems būstams. Kodėl? Bankai šitiems objektams duoda paskolas su didesniu pradiniu įnašu, kuris gali siekti ten 30, 40, net 50%. Todėl žmonės turi turėti sukaupę savo daugiau pinigėlių. Bet dažniausiai šitų objektų pirkėjai yra investuotojai, kadangi relatyviai pigiau nupirkus, galima išnuomoti už tokią pačią arba nedidesnę kainą, gerai įrengus kaip ir butą. Visgi kiek tai yra populiaru Lietuvoje, kiek dažnai žmonės renkasi tuos negyvenamosios paskirties būstus? Šiandien dieną tai vis tiek yra pakankamai populiarus dalykas, todėl kad investicinė suma yra mažesnė ir visi nori, kas turi pinigėlių, investuoti tos savo aktyvus į nekilnojamąjį turtą. Tai aš manau, kad tikrai pakankamai populiaru. Ir kitas dalykas, pavyzdžiui, mes esame dabar Kareivių gatvėje, bet tai yra beveik Žirmūnų galas ir palanki vieta, yra mokslo įstaigos, yra prekybos centrai. Daug pastatų čianais nepristatysi arba yra labai brangus. O loftas yra tada pigesnis variantas. Apsigyvename negyvenamosios paskirties bute, ką reikia žinoti jame apsigyvenus? Buto statuso paskirties, apie ką jūs šnekate, paskirties pakeisti ne visą laiką įmanoma. Tai reikia omeny, kad žmonės, kurie pardavė jums tą turtą, jie dirba šitoje sferoje. Jeigu yra įmanoma pakeisti paskirtį, jie ją pakeičia ir parduoda už ženkliai geresnę kainą. Esu įsitikinęs, 95% objektų, kurie yra parduoti, jų paskirties jau nebeįmanoma pakeisti į gyvenamąją ir nebent pasikeistų kažkoks tai įstatymas. Tai jūsų vienintelė galimybė yra nusipirkti negyvenamosios paskirties loftą ir tikėtis, kad už kažkiek metų priims kažkokį naują įstatymą, kad jūs kažką atlikęs galėsite pakeisti gyvenamąją paskirtį. Ar tai didelė problema, jeigu neišeina jos pakeisti? Kas iš to žmogui? Jūs gyvenate realiai teisiškai. Esu skaitęs kelis teisininkų komentarus ir vienas iš jų paminėjo, kad kadangi negyvenamosios paskirties būstuose negalima gyventi, tarkim, administracinės paskirties patalpose, už tai gresia administracinė bauda iki 1500 eurų. Čia vieno iš teisininkų pasisakymas. Bet aš nesu girdėjęs nė karto, kad kas nors mokėtų tokią baudą už gyvenimą
negyvenamosios paskirties patalpose. Aš manau, kad jeigu tai yra gyvenamasis turtas, kur jūs gyvensite ir ten jūsų šeima gyvens nuolatos, tai tada galite apsvarstyti. Bet jeigu, ir tai bus laikinas, tai tarkim ten 5 metams, tai tikrai galite nusipirkti, tačiau turėsite problemų, šiek tiek daugiau problemų norint jį parduoti. Jeigu taip jau globaliai sakyti, jeigu turite didelę šeimą, ten 3 vaikus, negyvenamosios paskirties turto nesiūlyčiau pirkti dėl neaiškių galimų visokių dalykų, kurie gali išlysti.